Praėjusį penktadienį Klaipėdos parodų rūmuose rinkosi dailės bei fotografijos mėgėjai. Jiems šis savaitgalis buvo išties turiningas. Atidarytos net 4 naujos parodos. 4 parodos yra atidarytos ir tokia šventė apjungianti net 2 žymius klaipėdiečius. Tai yra Vytą Karacėjų žymų, metraštininką Klaipėdos mylėtoją ir Virgilijų Burbą su smėlio žmonėmis, žymų grafiką. Ir ta sąsaja tokia ir yra, kad 2 žymus menininkai surengė tokias didžiulės parodos, o tarp jų įsiterpė tapytoja Rūnė Tornau su labai įdomiais darbais ir tiesiog papildė vyriškąją kompaniją netikėtai savo darbais. Ir dar viena moteris? Ir dar viena moteris, tai yra Kazakevičiane, kuris fotosąjungos, Lietuvos fotosąjungos skyriaus surengta paroda. Tai tiesiog tokia menininkų desantas, kaip aš vadinu, parodų rūmuose. 4 kūrėjų darbų pristatymo vakaras prasidėjo jaukioje 1 parodų rūmų aukšto salėje. Ten paslaptingoje prieblandoje režisieriaus Domininko Malajevo skaitomomis eilėmis pristatyta žymaus Klaipėdos fotografo Vyto Karacėjaus paroda. Jis skirta valstybės atkūrimo šimtmečiui bei autoriaus jubiliejui paminėti. Čia yra įžanga kitai dideliai fotografijos parodai. Nu, gali būti toksai dalykas, aš visai neprieš, gali ir įvykti ir šitaip. Čia tokia didelė todėl, kad tai yra tam tikrais gabaliukais iš kažkiek tai metų ir buvo labai sunku atrinkti, atrodo ir tą noris, ir tą noris, ir tą noris, ir kai reikia ten kelias parodyti per tą 10 metų, tai yra sudėtinga. 2 dailininko Augustino Virgilijaus Burbos paroda pakvietė pakilti į 2 aukštą ir pasitiko netikėtumu, niekad nepublikuotais autoriaus tapybos darbais. Na, o dailininko gerbėjams geriau pažįstamų naujesnių bei senesnių grafikos darbų koležą svečių sutiko naujų pavadinimų – Smėlio žmonės. Mano nėra iliustracinių pobūdžių temos sprendimas, kad va tikrai pažįstas Donelaitį ir aš tą tokį palaidą, tokį mano mąstymą laisvą atsiplaidavusi, nepagavau. Įvardijimui pavadinau smėlio įvaizdžiu, kad lyg tai smėlis teka pro rankas ir nesuspės net susigaudyti. Daug tų paveikslų, daug tų vaizdinių visokiausių ir parašiau, kad yra smėlio žmonės. Tęsiant vaizdinių ir nuotaikų kelionę sutinkame 3 kūrėją Arūnę Tornau. Jos kūrybos parodoje pavadintoje tirpstančios formos vyrauja paslaptis, nuojautos bei itin asmeniški autorės išgyvenimai. Tai yra mano 2-3 metų, pastarųjų metų kūriniai, kurie, nu, kaip ir vienyje juos kelios bendros temos, tai yra gamtos, žmogaus susitapatinimo su gamta, gamtos ciklų ir tuo pačiu žmogaus kažkokiu gyvenimo ciklų paralelės. Ir nejučia tas mano kurtas tapybos kūrinių toks srautas labai išaugo. 4 salėje vėl fotografijos paroda. Nuotraukose daugiau ar mažiau atpažįstami plaukikai. Iš gretimos patalpos, kur laukia dar viena autorės meninė instaliacija, sklinda tekančio vandens garsas. Fotomenininkė Rita Stankevičiūtė Kazakevičienė atskleidė, jog jam žinant žmogaus sąlytį su vandeniu, ją įdomiausia pati atlikimo technika. Susidomėjau vandeniu nuo pat vaikystės ir tai yra toks stereotipinis dinaminis vaizdas, santykis tų plaukikų ir vandenio. Ir mano buvo tikslas ir parodyti, kaip jie gyvena. Mane labiau vilioja ne pats dokumentavimas, o atlikimas. Nu, kuo sudėtingiau, tuo įdomiau. Visas 4 pristatytas parodas klaipėdiečiai bei miesto svečiai galės apžiūrėti iki kovo 25 dienos.